fjärde and now back and slate. She never bothered with the people she hate. That's why a lady is a tramp. Doesn't like rap games, the barons or else. Won't go to Harlem in gaming and bells. Won't wish me dead, never ask the girls. That's why a lady is a tramp. She likes it free, fresh wind in air, life of it care. She's brown and it's all, hey, it's California, it's cold and it's damp. That's what a lady is a dream. That's what a lady is a dream. Opa, Mantugas. That's what a lady is a dream. Žiauri gerai, žiauri gerai. Apgavau tave? Spėjau. Apgavau. Spėjau paspaus? Spėjau. Spėjau paskutinę sekundę. Lietuviškasis Tonis Benetas. Sveikinu. Ačiū labai, ačiū. Norėčiau pasakyti jūsų kaip Gaga tada. Aš labai norėčiau būti jūsų Gaga. O dinga to Monika Marija. Gaidom pas ją į komandą. Taip. Koks jūsų vardas? Virginijus iš Šiaulių. Sveiki, Virginijau. Vieni žemaičiai čia šiandien. Vieni žemaičiai mes užkariaučiai. Labai džiaugiuos už mūsų kraštą. Virginijau, papasakokit šiek tiek apie tai, ką jūs veikiat, nes manau, kad tikrai esat profesionalus muzikantas pagal tai. Esu pučiamųjų orkestro artistas, fleitininkas, groju fleitą. Taigi, taigi. Ir iki šiol grojate? Ir iki šiol jau 40 metų. Tai yra jūsų darbas, ar tai yra... Nu, toks darbas. Ir šalia darbo kažkas tai dar vyksta. Ar kolegos orkestrantai žino, kad jūs dalyvausit čia? Ar čia jiems staigmena? Kol kas nežino. Bet man atrodo greitai sužino. Sunkiai. Sakykit, o tai jeigu vis dėlto laimėtumėt šitą Lietuvos balsą, ar padėtumėt tą fleitą į šalį ar ne? Niekada. Negalime įsižadėti. Tai jums yra labai gerai. Aš kad ten gal leistų ir prie orkestro padainuoti tada kažkaip. Labai labai jaučias, kad jūs pats gerai gyvenate tose muzikos subtilybėse. Fleita, man atrodo, tas instrumentas, kur labai reikia išmanyti švelnumą. Ir jūs tai puikiai darot scenoje, jūs puikiai dainuojat. Ačiū labai. Galėčiau pridurt, kad jūsų, žinokit, sceninis įvaizdis yra labai labai gražus. Realiai netgi gražesnis negu Manto. Nejaugiai. Mantai. Man jums reikia pasimatuoti. Reikia visi įvertinti. Galim prie jūsų asistuoti, mes pasigeneruosim. Gal jūs galėsit susikeisti, jeigu didžiai tinka? Ne, jūs elegantiškesnis. Aš tai toksai. Kad aš būčiau tokiu metu, tai... Ne, jūs atrodote geriau negu aš. Bet aš dabar žiūriu, jūs rimtai bendramžiai atrodo į Mantį galvotanos. Aš gal pagrimuotas labiau, bet... Bet jūs tikrai šiandien elegantiškai atrodot ir... Daigiu būčiau moteris, ištirpčiau. Sunuos gerai. Jie įtikins, mylėti niekada nevėlu. Šiaip draugai, ar pora? 39 metai. Aistra muzikai ir gyvenimui. Jūs esate labai graži. Ačiū. Ir seksuali, jeigu galima taip pasakyti. Ir tuo jie privers gyventi visą Lietuvą. Jonai, o jums leidžiu, nu tiek kalbėti. Jos balsas gražesnis. Gali kalbėti. Kviečiu jūs visus prisijungti prie Lietuvos balso Facebook'o paskyros, kur aš su nepakartojimu fleitininku Virginijumi nekantraujame tiesiogiai su jumis visais pabendrauti ir padovanoti jums bilietus į grandiozinį šventinį Lietuvos balso koncertą gruodžio 22 dieną Siemens arenoje su visomis Lietuvos balso žvaigždėmis. Šeima, ar turite anūkų? Taip, turiu dvi anūkės, kurios yra jau nusprendusios, jeigu atsisuktų ir kas būtų mano mokytojas. Ir tiesiai šviesiai yra pasakiusios. Du sūnai, žmona ir tokio nieko, nei katino, nei šuns nėra. Bet yra muzika.
Bet yra muzika. Ir fleita yra. Ir fleita. Nu, o šeima irgi muziką myli, taip kaip jūs. Taip, sunus dalyvavo pirmajam balse. Irgi čia sudalyvavo, kuris ir užrašė čia į šitą senjorų balsą. Aplodismentai sūnai tuomet. Ar jis išėjo atvykęs yra? Yra atvykęs. Gal gali ateiti? Pauliau. O. Čia dar prisikvietė visą kompaniją, man atrodo. Jonė, Paulius. Labas dienas. Donatas. Labas šeimyna. Sveiki. Ir dar. O. Tai sakinė. Pauliau, noriu paklausti, tėtis minėjo, kad turit patirties Lietuvos balse. Gal galit papasakot, kur, kada dalyvavot? Dalyvavau pirmam balse. Labas vakaras visų pirmose. Taip, pirmam balse dalyvavau, kovojau dvikovose ir kritau. O kokią dainą dainavot? Bublė. Vadinasi, genuose tokia muzika. Čia yra visiškas mūsų. Mariu, pagautum? Geras. Koks kūrinys? Aš tiesiog siūlau jums padainuot. Everything. Mano pati mylimiausia daina. You're a fallen star, you're the getaway car, you're the line in the sand, when I go too far, you're the swimming pool on a Niagara's day, and you're the perfect thing to say. Hey! And you play cry, but it's kind of cute when you smile at me, you know exactly what to do. Baby, don't pretend don't know it's true, 'cause you can see when I look at you, and in this crazy life, and through this crazy time, it's you, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. Ačiū mūsų bendai. Wow, kaip smagu matyti tokią muzikalią šeimą. Yeah. Ačiū Mariui Leskauskui, kad taip operatyviai viską pagauna, ką jiems siunčiam. Man įdomu, kas tos mažosios, koks vardas jos ir ar jinai irgi dainininkė? Ne, kitą kartą. Atstuok, sakyk. Aš irgi toks pat buvau kaip tokiu metu. Tik tai už pinigus grodavau. Giminių balyje. Ir gerai, nėr čia ko švaistytis. Dainuodavo Alas Pugačiovas, milijon Ali Hros. Tokia žinot? milijon Ali Hros. Ir nešdavosi kepurę giminės balyje ir man dėdavo pinigėlį. Iš Anukės veido panašu, kad ką tik jos nesužavėjai. O mes su savo mažai Elzytė, tai dainuodavo. Mano pipkė kuk. Kavinė atsibukas riestas, ne iš medžio išdrašta, vežta. Kitą kartą. Vaikas paralyžiui. Taigi. Ačiū šeimyną, ačiū už tai, kad tokiu mūru stojat šalia savo tėčio senelio. Ir seneliui metas pasirinkt. Galima sprendimą pasakys Jonė. Viskas aišku. Monika Marija. Ačiū Jonė. Labai malonu, kad patekot į mano komandą. Labai sveikinu ir ačiū šeimynai.